Sveiki dar kartelį šiandien. Aš įdėsiu trečią dalį čia Minecraft. Ir šiandieną aš įmesiu greitai trečią dalį, nes aš norėjau parodyti apie portalą. Kadangi aš jau per praeitą dalį pamokiau kaip jumis sukurti, tai aš kadangi ir sugalvau greitai įdėti trečią dalį, nes kaip mums ten seksis. Taigi ten mums reikės daug, nors nelabai daug, kirstukų ir mums reikės akmens. Nes dabar aš jums pasakysiu, galim sakyti kodėl. Nes ten yra dideli vaiduokliai, kurie vaiduokliai, kurie šaudosi. Tai iš tokių didelių kamuolių ugnies, tai jie gali susprogdinti mūsų portalą iš kitos pusės, nes portalas pasigamina ir iš pragaro pusės. Taigi, vat yra ta esmė, kad tie vaiduokliai neprasprogdina, vat akmens. Taigi, palaukime, šiek tiek mes pasigaminsime. Prisikirsime. Na, skaitykim, užteks. Taigi, patikėkite, kita dalis bus įdomi. Nes aš jums kai ką parodysiu, turiu naujo. Taigi, mes galim sakyti ir negalėsim naudoti vandens pragarę, nes neleidžiama. Mums jis išgaruos, tai mes pasidedam vandenį. Pasiimam šitą, mums kardų reikės. Oi, be abejo, kardas. Nes ten yra netgi kiaula zombiai. Va čia tai yra. Kiaula zombiai tokie, tai jie išmeta iškeptą šoninę kiaulės. Bet jie galingi. Taigi, šokam. Na ką? Oh, ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Taigi, čia ir yra Nefer pragaras. Taigi, matote, šitas yra pragaro akmuo, kurio man reikėjo be abejo labai. Ir jisai, matote, labai greitai kalas. Greičiau negu kaip smėlis. Ir jisai labai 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 degus. Žinokit, jeigu jį padegi, tai jis visą laiką ir dega. Taigi, šiek tiek biškį mes iškart prisikirskim. Ir to jie prodysiu už. Ta, kirstuką sugadinam ir užteks. Jisai labai didelis. Taigi reikia tik pasižymėti mūsų šitą portalą. Gerai, na kadangi čia dabar nematau aš tų didelį. A, jau matau. Jau nematau, o girdžiu. Ir baisus garsai. Taigi mes iš tos pusės apsidengėm sieną. Nes mums būtų šakis, jeigu jis mums susprogdintų portalą. Šakis. Užteks. Na ką, einam apžiūrėti. Čia yra Neferak, pragaro akmuo. Po to jūs ant lubų matote šviečiančius glowstone. Tai šviečiantis akmuo, o ne smėlis. Labai atsiprašau, kad prie toj dalį sumaišiau su šviečiančiu smėliu. Ir čia visur lava. Ir va čia mes turime kiaulazombi. Taigi jeigu jų būtų būrys, aš įtrenkčiau, tai visas būrys mane pultų. Ir jie yra negatyvus, jie manęs nepuola. Bet va, aš jeigu trenksiu, jisai pradės. Na va, matėte? Puiku. Taigi, turim šoninės. Biškiai apšį išviečiam. Dar ten kiaulazombių yra.
Apšičiam praėjimą. Aš noriu jums parodyti vaiduoklį. Bet žinokit, jo dydis tai ką aš žinau. Jisai ne taip koks vaiduokliukas, bet jisai čistas gigantas. Vo. Matote? Jį galima su lanku užmušti. Ai. Vat mes į vajų saugotis turim. O dieve, jį du, jis. Kažkur dar, o dieve. Manęs nemėgsta. O dieve, kaip aš įsigandau. O dieve. O ne, žinokit, aš jau bėgu namo. Na taip. Dar pavyzdžiui, čia yra sielų smėlis. Na, gal pavyks man ir parodyti. Taigi, aš pamiršau, kad aš pasiėmiau degtukų, o su degtukais mes galime čia eiti ir pasišviesti. O, jau nebepuola jie manęs. Taigi, o ja, tu kokie žiūrėliai. Baikit jūs čia urgst. Tik reik per tolį nenuklyst. O jetau. Vien žodžiu, čia sielo akmens nematau. Jis atrodo toksai rudas, toks kakavinis. Ir ten turėtų matytis tokie veidai. Taigi, o tas sielo akmuo, tai jisai yra, galim sakyti, spastai. Nes jį įklimsti. Toksai lėčiau vaikštai. O taigi, va šitas labai įdomus dalykas, jisai labai gražus interjerui namuose. Šviečiantis akmuo. Taigi, jeigu mums pavyktų, o grybų. Žiūrėkit, aš parodysiu, kaip mums jį gauti. O mes turime jį taip gauti. Taigi, aš čia pasidarysiu šiek tiek va tokį. Ir mes iš vieną gauname va tokių. Nu nieko, aš numesiu, vis tiek apačioj susirinksim. Nukasam visokus čia purvynus mūsų. Ir susirenkam šitą. 24. Na, namai papuošti bus gražiai. Taigi, aš greitai jums išlendu laukiščiam. Ir jau supratote, kas yra tas pragaras. Taigi, mes išlindome atgal. Taigi, žiūrėkite. Mes paimam šviečiančio akmens dulkės ir mes gauname vieną šitokį. Kadangi man dar vienas išeina. O šitą pasidėsime. Na taigi, šį kartą tiek ir ten norėjau parodyti, tai pakomentuokite, įvertinkite ir prenumeruokite ir viso gero.